Sveiki visi, čia su jumis Prefix ir prieš pradedant šitą video noriu visiems padėkoti žiauriai už 17 tūkstančių prenumeratorių. Vau, wow, tiesiog jūsų labai daug. Ačiū visiems, kurie žiūrit, ačiū, kurie prenumeruoja čia einant video ir taip toliau, žiauriai dėkoju aš jum. Taip pat noriu informuoti, kas dar nežinojo, jog turiu savo Game On nuolaidos kodą Prefix, kas nori gal 10% nuolaidą Game On bilietams, kas varys į Game Oną, tai va, galit pataupyti 10% nuolaidos kodas, prašom. Ir jo, šitam video bus vėl PUBG kartu su jumis, buvom sukūrę rūmą, 80 žmonių, žaidėm kartu squadais, žodžiu, buvo žiauri fun. Su jumis pažaist, turbūt ateityje dar pažaisim, tiesiog čia bus iškarpa iš mano tiesioginių transliacijų. Tie, kas dar neturėjo galimybės su manim kartu pažaisti, tai kviečiu visus į savo Discord kanalą, kurį rasit aprašyme. Tikrai rekomenduoju jums jį prisijungt, galėsit su manim kartu pažaist, galbūt iš karto nepavyks, bet kai galiu, tai tiesiog su jumis pažaidžiu kartu per tiesiogines transliacijas ir taip toliau. Tai jo, galiu tiesiog jums palinkėti gerų žiūrėjimo. Nu, tuoj 15, laukiam, kol bus 15 po 9, už minutę startinam. Gerai, viskas. Kas nespėjo, tikrai aš nekaltas. Let's go, boys. Išjunk vaizdą gal per streamą. Jo, nežymė kur skrisim. Ką man padaryt, tipo... Išjunk vaizdą, kad nematytų kur desimės. Tai padai pasidaryt. Jei, nematas kur leidžia su denimą. Tai padarysiu vaizdą, dabar gerai, viskas nerodo va šiandien. Ne, pastream snaipinsiu tivelniai dabar. To jaus, palaukit, dabar dusileidžiam, kad jūs nepamatytumėt. Labai slaptai, nieks nemato, aš galiu pakomentuot, ką aš matau. Matau medžius ir pastatus, matau savo kojas, kaip leidžiuosi dabar. Viskas, dusileidom, galiu rodyt vaizdą. Viskas, daužom šitą. Ne, su rankom. Daužyk prie... Ne, daužau, man pirmą ginklą reikia, kad aš daužyčiau. Daužau. Ja, žaidžiu PUBG Mobile, nes normalaus nepažaidžiu. Būtent dėl to. Tai man tas pats. Moralę bandau savo pasikelt. Man kažkokio garso nėra. Bet dabar žaidžiu prie savo žiūrovus, tai... Tai čia nebus botų tikrai. Minus Aimonas. Aimonas, rip. Sorry. Sorry. O kodėl man garso nėra? Ačiū už ginklą. Ne, čia rimtas mečas, čia reikia susikaupt. Nereikia prasleist prieš žiūrovus. Reikia uždominuot visus, reikia parodyt, kur jų vieta. Man reikia chicken dinnerio. Padarom du iš eilės, davai. Paralaimės prieš tave iš karto, man sumbagausiu. Dėl to aš ne ir sunku. Iš karto, nukelni ir iš karto matai kaip subas pamažėja, žinai, subai. Mens vienas. Prefis gėjus, nušovė. Nebežiūrėsiu daugiau. Aš paskui jūs, jeigu jūs pažymėkit mepę gal kur kartu. Gal vizoną važiuojam kur būtų. Lengva ir taip mane, jeigu nušaus, tai kur pyksiu. Galime į farmą varyti iš tikrųjų. Gerai, let's go. Let's go, boys. Dabar mes kvadas, dabar ginsim. Jo. Turiu stogą virš galvo. Mano stogas. Gengas. Mūsų. Aš tai mepo dar net nebuvau atsidaręs nei kartą, negalėjau net pažiūrėt kur zoną. Ai, tai nedaryt. Iškart pamatys, žinai, kur. Jo. Visi streamai įsijungia turbūt. Arba žinai kokie black screen. Nors kai pradėjom žaist game'ą, tai nukrito gal šiam žiūrovui, tai gal nežiūri. Matau už žmogų 330. Neišdok, tik šios vietas, neišdok, tik šios vietas. 330? Tai aš pagal kornetskų. Matau. Tam atvėdai tam. Iš pirmą kulką hitinau. Aš irgi. Per medžių šaudau, nematau nieko. Aš su karom hitinau. Aigi, turiu mini, bram. Man kažkoks saundai neįkiš, man nukas yra. Jis labai lau, aš jam 3 kartus sumėnės. Aš per medžius ten kapoju, nepataikau, jis ten laksto. Jis dar kovoja su kažkuo. Aš jam dar vieną pataikau. Matau dar toliau, mato ten už medžio. Nematau. 3-5. 3-5. Parvaras, bagi. Hitinau vieną nukirmų. Gerai, aš tik ulką švaistau, neverta man šaudyt. Taip toli. Trim snaiperiai jau atsigūtų. Tu gali tą mikrofoną nepūst. Nukirtau. Nice. Tada dar paražiuoju. Iš kur? Tuoj.
Negaliu tiksliai pasakyti, nes pabėgau. Ajajaja, matau, esi kažkur nuvarė su bagiu, ne? Man rodos, mums reikia važiuoti čia. Jo, paimam mūsų mašiną. Tai nenupysdama jį. Tai gal jį nužudėm, žinai? Jo, bėgam, gal jie sustoja su to bagiu. Jo. Ai, matau, va, sustoja reiktis. Namai. Gerai, aš su mini pasižiūrėsiu. Mes turim skirždyti vietos, nežinai, tavi nusirim snapis. Matau, kur tu tiksliai. Nu, jūs apibėgiu tenais. Nu, galėjai to nesakyti? Nu, tada neapibėgit. Epa, aš sakau neapibėgit, jūs apibėgit. Bėga. Bėga, gerai, nepakino. Aš nei vieno kilo negavau, jau pusį išmirė. Jesus Christ. Aš jau trečio. Ai, jie apibėginėja. Ką jūs čia aplinkui šaudot visus, aš nesuprantu, iš kur man žiūrėtis dabar. Sakykit bent vieną, aš nuknokins. Ten yra 330 bagienų. Nuknokinu vieną. 330. Jo. O, nice. Matau knokintus. Sad. Smaukas kažkur prie tos pokštelio. Jį revaivino turbūt. Ten smauką revaivino? Ne, neplaukai tam tam bušė. Bokštelį? Bušė. Prie... yra prie kalno. Du pareina, 285. 285. Jo. Į tą namelį jėjo, kur 285. O, mane šaudo. Du čiulai įstą, kur vieną? Matau, bėgioja ant kalno vest. Bet labai ne... tik pamačiau su įdėjimu. Mane knokino kažkas emkė. Rip. Šaudo. Aš bandau nusileisti nuo kalniuko. Iš kur jis ten šaudo? Lesa iš 255. Ateikit, kažkas mane prikelkit. Atsitupkit. Tik tai. Čia ir va. Dar iš tiesiai kažkas lesa. Aš nedaug kulkų turiu minę, tai sariuką. Taupysiu. Jo, man irgi jau bankrotas, taip. Bankrotas. Nuokino. A ten jis kur bėgo per lauką? Vieną kilą gavau, yra esėda ar ten ant kalno toli. Man už frys nužudė. Kur smaukas, bet dar į dešinę. Aš nei smauko nematau. Tik nesakyk, kol rafų būsime. Man pa frysmo. Ai, matau, čivaka yra eselį vieną mano. Dar vienas tam bokštelį. Jojo. Knokinau. Kiek mes kilų iš jūsų turim? Aš keturis. Aš turis. Gavau du kilus. Bet pas manis dar vienas ir knokins, bet man atrodo jį parivavino. Blemba, turiu tik dvi kulkas mini. Viskas baigėsi mano. Aš turiu idėją. Mum reikia varyt kažkur pasilūtinti, turiu tik dvi kulkas mini. Negaliu daugiau snaipint, tris kilus pasiėmiau ką tik. Aš toj privažiuosiu, man rodos. Nieko, pasivažinėsim, turim degalų dar biškio. Būtų gerai rast, mano visą komandą išaudė trašą. XD. Nereikėjo rautis, reikėjo peikimus. Irgi lūtintų. Gal MK kulkų bus paveikti. Vieną nokinau, vieną nokinau kokumberį. Du ne. Kažkokį kokumberį nokinau. Ir žmogus jau? Antra maušta, du žmonės. Ok. Pismo. Atėmės. Jejeje. Fanfaros! Gerai. Tik tam žaiba. Gerai, bek. Čia jis metis granatą. Jo, ten antra maušta pas mums yra žmogus. O jo, jie kempina tam. Mane čia šaudė kažkas? Du žmonės šio. Šaudė. Ten tas antras aukštas tik du langeliai, blenu. Reikėjo mesti iš išalės. Zoną varom turbūt. Mhm. Noriu jūsų dabar paklausyti, jūs trim snaipinat? Važiuojam. Agam. Paknokinau vieną viršui. Vieną paknokinau. Liza teikit, labai greitai, labai greitai. Dabar, dabar, orafai. Viskas? Galiai pasakyti. Gal važiuojam? Pas tavęs. Yes. Gal važiuojam, matai kad šaudomės. Va, man aidas kažkoks pasiūnys su to. Išsijung, sarunta.
Per pavadžių nekalbėjau. Jojo. Gerai, aš dabar atsigydau irgi, nes man buvo belenkur prieinu. Zoną gausim varyt. Aš iš tikrųjų taip ir galvojau, kad jis ten kempins. Ar reikia jos išlūtint man būtinai? Fuck. Gerai, Emkės kulkų turėjo. Nice. Gali duoti man biškį, nes tai man reikėtų. Aš tau galiu išmės dar biškį. Gerai, pasidalinam. Taip. Emelį turėjim. Tu visiškai neturėjo, ne? Nes aš pasilikau savo vieną papildomą. Jo, jo, jo. Tie du žmonės, trys žmonės. Fuckai, aš dar blogai padariau. Pervažiavot? Ne pervažiavot. Aš vieną pervažiavau ir vieną knokintą pervažiavau. Ja. Kažką matėt? Aš jau. Visus, ane, nužiūrėt? Jo, jo, jo. Aš du nužiūrėjau. Įmu šaudą iš, iš nortisto. Fuck, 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 fuck. Gavo ten vienas, moka ten vieną galą. Matot iš kur? Tie lygiai. Jo, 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 tenai su šiam, kur yra du nameliai. Nuo stogelių ir langų, ne, kažkur. Aš nuo to aukštesnį nužiūrėjau. Aišku. Ne, aš norėjau surinkti lūzą tų, kurių žudėm. Malonu. Aš surinkau kai. Bet aš ten lyg kažkurį knokino, kaip negalau kilo. Ai, šešis kilos turiu, bet let's go. Aš penkis. Trečio levelio šalmas. O, čia Emkės kulkų daug. Ateik pasirinkti. Jo, norėčiau. Mane telpa, fuck. Į zoną vėl reiks lėkt. Jie bėga, bėga. Kur. Ateik, va čia pasimtų. Va jo, jo, matau. Nematau. Tenai su 60, taip viduriuko taip. Matau. Aš. Į mus lesa, fuck, einu į namus. Mus lesa iš Norto, atsargiai eikit į namus. Lidus arunto į tave kapas, iš Norto. Nebe kapas, mint viduje, atė. Gerai. Tam vienam karas mėsia. Buvo. Never mind man tas karas, aš su kalašu pagūsiu. Nes neturėjom kės kulkų daug. Kol kas mečas neblogas, kad ir mirsim, bet buvo geras mečas eik. Tuvai 105 ir 120. Jis 5, 120? Man rostam tą namelį maišę, šaudam. Matau. Plemba už šakmenį užbėgo durnus. Bent ne zonų esu. Gerai. Aš taip prie karščiau. Pabėgo 1.75. Parvaro mašiną. Parvaras. Nuo zonos mirė. Nuo zonos. Na, nepasisekė. Mhm, ten už... Nematot? Ne, nieko. Tarp 120 ir savo. Ten kažkur įste bus čiuvelis. Čia galbūt ir čia paskutinis kvadas. Nes jisai bėgo. Na, vienas nukino. Trys liko. Jis ten pat. Nukirto. Nukirto? Nice. Jo, nukirto. Liko dar du. Gerai prie namelį. Vienas buvo. Ja, liko vienas čiuvas. O, čia mano pirmas bus laimėtas. Custom game. Visus fanus išguldysim. Stream sniperiai. Turėkit bėdą. 9 kilo kiek pas jūsų? 6. 4. 19 kiek orafas? 6 irgi. Lembo jis gulės, tai bus negerai. 24 kilo gan padaryti 25. Tai turim padaryti, kad tai prakišim. Aš matau, žinau, kur jis yra. Lemba, nu tokia zona, kuris galėtų būti. Yra. Viskas naimėt. Du man penki. Mum už nugaras buvo, what the hell. Aš jau. Jau. Na, iš 6 kilai. Dar vieną rūmą. O mes skrendam į miestą. Tu-tu-tu-tun. Skrendam į miestą. O iš kartu imkė radau. Oskarelas. Šitas mečas gal bus gers. Iš karto geras lūtas, va, nusileidom. O, žiūrėk, matau draugą, teroristą. Ką banzai? Banzai. Boom. Vieno hito reikia. Ir
nepataikiau, nesugebėjau. Čia daug tų botų dažnai būna. Iš kur čia lesa mane vargšą? Iš kalno kokio? Kanibalai turbūt jau, kad lesa. Matau. Prie manęs vaikšto. Prie manęs ginklai. Jo, čuvakas pasislėpė. Palauk. Gerai. Antrą nužudžiau. Kas geriau, karas ar eskasas? Karas. Karas, snaiperis ten geriausias pavaimu. Kur matėjai? Maždaug pakartą. Siaus buvo šiandien to balto viršaus ten. Nukritus variai apčiūtę. Ok. Pareina. O koordinatės? Pareina. Ai, matau. Aš nematau. Pum. Išikna. Ei, nespėjau šauti. Aš jokai šoviu. Dar vienas. Iš kažkur turi. Dar vienas ten lauk. Dar vienas buvo ten dar. Du buvo. Dar šaudo nuo... Šimtas. Padėt kažkam. Padėkite dar šimtas, šiam 500 ten, ten buvo kažkur. Kilinu. Nukilinu. Daugiau nebuvo, tik vienas, pagalbas, ane? Pagalbas ranką žmogui, jo. O jūs ten kažką kapojat. Jo, tiesiog gal padėkit Benuksui. Spėsiu lūtas, nespėsiu lūtas, jis ten turbūt buvo. Tas atsijungia, kai revivin. Kai man patinka, kad kai galima atsigulti ir nėra žolės ant ekrano. Aš surfinu dabar, surf. Čia rado ties gulti. Storas esu, neužšoku. Aš irgi ten neužšokčiau, žinok. Jis ten užšoko? Aš... Mane pabūstino, biški. Ai va, aš esu. Kaip gražu. Būstinkai. Viso gero. Netrodykit man žiūrėti grožio. Kokio net grožio. Čiūvas... Ką ten žiūri? 30-15. O tu čia užsilipai kažkaip. 30-15. Viskas nebėra. Bet čia žiūri, lengva buvo užsilipti. Kaip čia užsilipot? Kaip jūs kaip užsilipot? Aš nesubūstu. Ne, kai tiesiog lip. Va lip, o, beveik. Bėg ir šok ir viskas. Žinau, man nesiteka. Visi bėgėk ir šok ant galo. Oba. Einu į tą pusę, pasižiūrėsiu, atsigulsiu. Self-Easte, ten dar bėga vienas. Fuck. Matau. Pataikyk, ne, tas skrido kūkų. Oh my god. Yra beveik. Jis labai mažiukas ten. Trysia laksto. Kur? Ten South-Easte vienas ten iš mašinas. Kur idiotas pabėgo? South-Easte, tai kad visiškai. Dabar ten nuėjo. Upa, jis labai mažiukas ten miestą laksto. Po zoną. Kaip? Iš kur lasi? Palaukit, tu zoną turėtų, jo zoną jame. Kas čia yra, nepataikau. Ir nesu sakėjau. Nei vieno hito. Nei vieno. Čia irgi tik sakau. Ne, nu kas čia ne... Aš vieną pataikiau. Aš su 8x skupą jo nematau. Matai, aš su 3x matau. Eik, tu savo kaip damage nuo tokio aukščio gavau. Nesąmonės. Na, man bėgioja, va, šimtas. Šimtas, devyni. Nu, belemba. Man pirmą vietą. Taisku. Aš čia žaidžiau ne, kad pirmą vietą. Nu, aš irgi atėjau. Kur, nu, tie čiuveliai? Kur? Kemp. Bėg. Toli, blemba, čia ne koordinatė. Visi to. South, tarp 105 ir 105. Toks va, suprat, dabar aišku. South, už kurio namelio? Matau, name buvo. Geltonam name. Jo, tam geltonam, reikia žiūrėti pro langą. Man, kai nusiemi skaupą, man jį rodo grinai per sieną. Ir man grinai per sieną rodo. Ten du. Tuo apačioj yra laksto self, ten tam gal to nepasitėjo viduj pirmam aukštį. Dabar nerodo. Suradau valhaką save.
Numečiu granatą. Matau, perėjo į kitą namą tokį stačiakampį. Antram aukštį yra. Ne trikampį, stačiakampį. Jie vis tiek turės perbėgti, nes mūsų zona yra. Abu esą namuose yra jį. Pro. Dėjau. Dieve, jis su karu. Iš kur šovė? Iš kur? Iš lango kampe jis yra. Turi persikyt? Aš turiu. Aš batonas. Man reikia pačiam. Palau, kur yra? Man vieną dar kaip tik turiu. Palau, kur čia? Pats naudoju netyčia. Kiek lieko žmogiau? Naudok medikytą. Vienas už kalniuko stebėjo šį, bet jis gali perbėgti. Aš medikytų man baigės. Blogai. Ačiū. Čia pareina ar man girdis? Pareina, jie gali pareiti. Nežiūrėjau. Spėjau girdis. O kur tas antras? O, bėga. Yra du hitai. Aš nusileidžiu šiek tiek, palaukit. Yra dar vienas hitas. Leiskite šiek tiek biškį. Mes dabar zoną. Kodėl nemėgstu? Matau vieną. Zona. Oi, aš toks batonas. Viskas. Oh my god. Gerai. GG. Pasiam 12 kilo. Nice. Aš su vienu. Aš su keturiais.